Diablo svajonė, Mercedes Benz Maybach, tikėdamasis savo orumo ir elegancijos. Apie tą mašiną svajojau nuo vaikystės, kai pagaliau nusipirkau vieną, atrodė, kad turėčiau visą pasaulį. Bet realybė buvo kitokia, pradėjus naudoti naują modelį, mano banko sąskaitos likutis siravo. Jūsų įsigyto automobilio vertė palaipsniui mažėja. Žaizda mano širdyje darėsi vis gilesnė. Nesusilaikyti, pasitikėk koingale. Atims moneta, laikyk mano ranką. Tegu maiba, svajonė tampa įdalybę. Netlei pirkite, ar parduodate automobilį. Pagrindinė suma išlieka ta pati. Išlaikyk viltį ir šviesyk mano ateitį. Dažnį realybę ir pasaulis. Nusipirkau Benz, bet mano banko sąskaita nestabili. Žmonės plūsta prie naujo modelio, kuris buvo geriau parduodamas. Mano automobilio vertė kiekvieną dieną krenta. Realybės svoris mane dar labiau slegia. Dievo kvietimas, o susitikimas su Tipskoin. Nebebijotų pirkti automobilio, kodėl patariama į monetą. Pirkant ar padantant automobilį, pagrindinė suma neprarandama. Patarimai, susitikėk Coin gale. Tips moneta, laikyk mano ranką. Tegu Maybach, svajonė tampa įdalybę. Netlei pirkite, ar parduodate automobilį. Pagrindinė suma išlieka ta pati. Išlaikyk viltį ir šviesyk mano ateitį. Naujos vilties gyja. Tipskoin suteikia man vilties. Net jei turite automobilį, jūsų turtas nesumažės. Dabar galite laisvai rinktis be rūpešių. Su Maybach aš įsivaizduosiu laimingą ateitį. Pirmasis žingsnis į ateitį. Įsiski mano svajonių automobilį. Pajuskite laisvą Maybacho grožyje. Patarimai svajokite per kartą. Dėka Coin nori laikyti į rankose, neprarastamas pagrindinio. Gyvenimas su automobiliu žavesiu. Parduodu savo brangų automobilį bet kuriuo metu. Diena, kai atgaunu tai, ką investavau. Tipskoin vesumė. Patarimai, tikėkite Coin gale. Tips moneta, laikyk mano ranką. Tegu Maybach, svajonė tampa įdalybę. Net jei pirkite, ar parduodate automobilį. Pagrindinė suma išlieka ta pati. Išlaikyk viltį ir šviesyk mano ateitį. Dabar svajonių kelionė, dabar laikas bėgti.